Sveiki, su jumis Įeidžia žinios, kur aptarsime svarbiausias naujienas iš Rytų Azijos regiono. Kinijos prezidentas Xi Jinpingas lankėsi Rusijoje, kur ne tik dalyvavo pergalės dienos iškilmėse, bet ir pasirašė ne vieną svarbę sutartį, užtikrinančią tolesnį Rusijos-Kinijos bendradarbiavimą. Rusija sutiko prisidėti prie naujojo šilko kelio iniciatyvos, gerinti ekonominius ryšius, o Kinija panašu, kad taps svarbiausia Rusijos gamtinių dujų pirkėja. Įdomu, jog šventės iškilmėse pirmą kartą dalyvavo ir apie 100 Kinijos išsivadavimo armijos kareivių, kurie ne tik žygiavo parade, bet ir rusiškai uždainavo karo dainą Katiuša. Kinijos prezidentas šio vizito metu taip pat apsilankė Kazachstane bei Baltarusijoje. Panašu, jog Pietų Korėja imasi tam tikrų veiksmų prieš Japoniją. Visų pirma, rugpjūčio 6 dieną Pietų Korėja žada platinti ataskaitą Japonijoje apie pastarosios veiksmus Hirošimos ir Nagasakio atominės tragedijos metu. Pasirodo, korėjiečiai buvo priversti atstatyti infrastruktūrą miestuose, vis dar esant radiacijai. O antra, Pietų Korėja įkūrė darbo grupę, kuris spręs ilgametės problemas su Japonija. Japonijos valstybės skola pasiekė neregėtas aukštumas – daugiau nei 7,8 trilijono eurų. Skola jau daugiau nei 2 kartus viršė Japonijos bendrai vidaus produktą. Vis mažėjanti populiacija tik pasunkina valstybės skolos naštą, o kiekvienam Japonui šiuo metu tenka daugiau nei 61 000 eurų valstybės skolos dalies. Šiaurės Korėja grasina užpulti Pietų Korėjos laivus be jokio įspėjimo, plaukiojančius Geltonojoje jūroje. Šiaurės Korėja tvirtina, jog Pietų Korėjos laivynas kelis kartus įsibrovė į šalies teritoriją. Neramina ir tai, kad Šiaurės Korėja išbandė balistinės raketas paleistas iš submarino. Tuo tarpu kariniai ekspertai tvirtina, kad Pietų Korėjai reikia modernizuoti ginklus. Sniegas nebus didelė problema, jei 2002 metų žiemos olimpinės žaidynės vyks Pekine. Nepaisant to, jog Pekino gegužės mėnesio temperatūra svyruoja tarp 14 ir 26 laipsnių šilumos, Čiongli miestelyje praeitą savaitę užfiksuotas sniegas. Šioje vietovėje slidinėjimo sezonas tęsiasi daugiau nei 150 dienų. Japonijoje Hakone mieste padidėjo vulkaninių žemės drebėjimų skaičius. Meteorologai mano, kad tai yra rizika, jog ugnikalnis išsiverš. Ši vieta yra populiari tarp turistų, tačiau šiuo metu į teritoriją įvažiuoti draudžiama. Ačiū už dėmesį ir sakome iki kitos savaitės.